Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Mr. Distro ir tai yra jau ne 29-oji antros industrinės revoliucijos serija. Taigi, ką praeitą kartą nuveikėm, tai buvo ne tiek jau ir daug, bet po truputį judam į priekį ir kaip šį kartą, kaip matot, aš automatiniu būdu turiu savo cobblestone paversi į kažkokį tai, nežinau, ekvivalentą, kitaip tariant, energiją. Ir šiuo metu mes jį visą verčiam su antimatter relay į energiją, kurią paskui galim įsidėti į savo client star. Ir papildom šitą. Ir kągi, kadangi mano česas tenai yra užsipildęs, aš turėsiu kažkada jau greitų metų jau kaip ir biškį patvarkyti, kadangi, na, čia jau, kaip sakant, buvo pilnas, beveik, na, tiek pridėkit vietų, na, tai būtų likus gal vieną juostelę. Ir man kažkas to reik daryti, ir aš tikrai nenoriu dabar iš pradžių prijungti prie antimatter relay. Aš noriu ką kitą, kai kur kitur prijungti. Ir atidariu štai šitą, jūs pamatysit keletą kitų dalykų. Ir kaip matot, mes turime šiek tiek fence. Ir ką tai reiškia, turbūt jau suprant, mes prisigasėm prie kažkokios tai požeminės virtuovės. Turim tungstenorių, kurių dar nenurodėm, kur keliautų, nikolaitą, sidai, deimantų, du deimantus radom, netgi du. Taip pat šiek tiek nikolait, gerai, ir aš galvoju, kad man reikia visą šitą dabar kaip tik iškart perdyti ten, kur priklauso. Ir kelių minučių bėgė, pradėsime iš šios dienos kaip ir tematikos, tokį kaip ir, nežinau, galvoju, kur dabar įdėti tungstenį, vis tiek jo tiek daug nebus. O kur įdėti... Ne, šitų tikrai bus, nikolait bus tikrai nemažai ir deimantai tikrai čia keliaus. Fence, medienos produktai keliaus štai čia, seeds gal prie maisto? Ne, medienos, gal prie šlamštų. O gal prie medienos, gal prie šlamštų. Na, nežinau, žiūrėsim kur galim. Ir taip, kol dar čia, galim sakyti, dirbau šiek tiek nuo kameros, kaip sakant, buvo kamera neįjungta, turėjau šiek tiek tokio paplušėjimo, kadangi pagalvojau dar keletą papildomų čestų, tiksim, ne čestų, o crafting table, ir aš neprisimenu, ką jūs paskutinį kartą matėt, noriu, aš tai šituos matėt ir va šitų visų nematėt. Taigi, čia viršuje turim kaip išgauti copper cable, čia copper cable izoliuojam, čia išgaunam overclocker upgrade'us, čia išgaunam bronze ingot, ir kaip mes tai padarom, tai irgi ganėtinai nesudėtingai, jeigu aš tik galėčiau paspausti, o creepy. Spooky ir creepy, taip. Štai šitas receptas, kaip išgauti bronzą, yra iš forestry, ir jeigu jūs neturit sąrašę forestry, jums šito neišeis išgauti. Tai yra vienas cents, trys copper, sudėjus taip išgaunam bronzą. Paskui, ką viršui turime? Viršui turim lydinį, tai čia mixed metal ingot, čia ruošiuosi jau ateičiai, kaip sakant, kad nereikėtų viską rankomis daryti. Tai trys refined iron, bronzą, tin, išdėti normaliai crafting table, išgausim šitą mixed metal ingot, kurį rodžiau kažkada. Čia yra bronze gear, kuris taip pat atkeliauja iš forestry, taip pat yra copper gear, kuris irgi iš forestry atkeliauja, taip pat zinc gear. Paskui mes turime viršui iš 8 bronzinių šitų lydinių sudedam į sturdy machine, kurį prisimenu kažkada aš jau dariau, kadangi bent jau 1.1 versijai ir ten matėt mano vieną iš tų aparatų. Paskui pasidariau pistoną, pasidariau redstone engine, pasidariau steam engine, na, šitas jums gali sudominti, nes aš jų per daug nedarydau. Tai yra cobblestone su stiklu ir keletą stone gear aplinkui pistoną. Ir čia viršui dabar esu pasiruošęs find iron. Ir man kaip tik tam reikia keletos, na, tiksliau vieno crafting table. Tiksliau vieno crafting table, to crafting pipe, jis išnėtų kaip reikalas. Taigi, keliaujam štai čia, kažkur turėjau, tik vienas, basic logistic pipe, tik vienas, tam reikės, reikia keletą jau šitų glowstone dust išgauti, ir taip glowstone'as aplinkui, basic logistic pipe, išgaujam crafting logistic pipe'ą, kurį taip pat nešim tenai, ir taip pat man reikės jau turbūt čia, jeigu spėsiu šitoje serijoje parodyti, ką aš darysiu su pertekliumi. Tikėkime su šiais man parodyti. Taip, pajungiam šitą, spaudžiam importuoti ir išgaunam mašinį bloką ir dabar jau pagrindinė sistema įrodys, kaip kas ir kada vyksta.
Taip, kai viską šitą turim, pradėsim šiek tiek šnekėti apie bites. Kaip matot, štai va čia turiu keletą šitų bičių ir iš tikrųjų čia yra šiek toks kaip ir niuansas, kurį taip pat reikės žinoti, bet pradėsim nuo pat pradžio. Taip, man nuo pat pradžio reikės kelių pagalių, dviejų, jeigu neklystu, ir reikės vilnos. Bet kad pasigaminti štai šitokį scoop, ne, čia toks kaip tinklas gaudyti, gaudyti tuos, nesupratau, flintas, va šmikis įrašė greit. Ir kam aš pasiėmiau, jeigu aš turiu tokį vieną padaręs, na, tai aš jums tiesiog parodysiu receptą. Tai yra bet tokia vilna apsupta pagaliais, kiek čia yra 5 ir čia yra 6, aš gaunam tą scoop. Pasiruošus tą scoop, jūs nukeliaujat štai tarkim prie vieno iš šitų avilių, kurie yra štai va čia, wow, creepy. Vienas čia, kažkur tenai dar buvo, tenai va vienas, ir lygtais dar dykumoje kažkur buvo. Kuom naudinga, kad mes čia įsikūrėm, tai kad mes turim visko po truputį, turim kalnotos vietovės, turim ledynų, sniegynų, turim dykumą ir turim ten, nežinau, už kalnų dar tropikus, atrodo, jo, ten matot, yra to tie, kaip čia, forest, dense forest, jeigu taip galim pavadinti. Taigi, prieinat prie šito ir tiesiog su pirmu mausu bando, kol sulaužia. Ir kaip matot, išmeta dvi bites tokias. Viena tokia su karūna, kita be karūnos. Ir aš jau pasiėmiau. Ir čia yra Meadows Drone. Drone tai yra tranas į lietuvių kalbą išvertas, o dar kitaip tai bičių patinėlis. O šita su karūna yra Meadows Princess. Na, tai čia kaip ir bičių patelė. Ką reikia daryti su juo? Na, taip atrodo kaip ir niekam nereikalingas, bet iš tikrųjų keletą naudingų dalykų turi. Bet tam, kad ką nors su jomis padaryti, mums jas reikia bent jau tas bites sukombinuoti ir padaryti karalienę, na, čia motinėlę, taip kaip galim pasakyti kitaip. Ir tam reikės tikrai nemažų resursų, kadangi bičių daug ir, na, reikės tikrai nemažai šitų aparatų, kuriuos dabar tai jos pasidarysim. Taip, ir man, kiek prisimenu, reikės taip. Reikės vieno sturdy machine. Paskui reikės tin gear, atrodo, ir reikės šiek tiek glass. Tai pažiūrėsim. Taip, atkeliaukit, sturdy machine. Taip, vienas sturdy machine ir tin. Dabar atsidariau savo meniu ir parašau apiary. Čia yra kaip ir avilys, kurį jau galit prižiūrėti. Ir taip, man reikės sturdy machine, pasirodo reikės 4 tin gear, 4 glass. Na, tai šitą to jau ištaisysim. 4 tin gear, aha. Dar 3 papildomi ir dar vieną man reikia dar 4 stiklą. Craft supply, 4 stiklo, request. Taip, atiduokit stiklą ir dabar taip, Tinger į income pusę eina. Jungiam lauk, serial machine į vidurį ir glass eina aplinkui. Ir išgaunam apiary. Čia yra avilys, tas avilys, toksai avilys, kurį mes galim prižiūrėti su, na, tiesiog, nežinau, kaip sakyti, žmoniškai. Ir yra toks dalykas, kad yra keletas tų bičių rūšių ir atrodo pagrindinės 5 ar 6, jeigu neklystu, tiek pat kiek beveik biomų skaičius yra, tai yra tiek pat bičių rūšių. Ir kaip turbūt suprantat pagal tas rūšis tai ir pagal biomus, tai jos mėgsta tik tam tikrose biomuose. Tai reiškia, jeigu jūs turėsit kur nors snieginę, kokias smėlio bites, jums jos senai nieko per daug gero neparodys. Ir kadangi mes radom avilį kažkur, tai va štai čia aš galvoju, na, čia ir padėsim. Taigi, kaip mato, čia rašo no queen. Ir norint išgauti queen, mums reikia dėti Meadows Princess į viršų ir Meadows Drone į apačią. To pagalba mes išgausim Meadows Queen. Ir čia rašo unknown genome. Ir yra not daytime. Taigi, norėdami, kad kažką daryti su bitėm, joms reikia dienos. Taip. Na, ne visos bitės dirba dieną, kai kurios dirba naktį. Ir maišant tam tikras bičių rūšis, jos gali būti arba naktinės, arba nedinės, arba kartu tiek naktinės, tiek dieninės. Ir kam tai gali būti naudinga, tai tom, kad jūs išgausit tokį kaip ir dalyką, kaip ir medaus, kaip čia skaitosi.
tuos korius tokius. Ir tuos korius panaudojus su kitu aparatu, jūs galite išgauti štai kiek kitokį vaizdą. Na ir matot, va čia yra tokia sklinda dalelės tokios, nuo čia, jeigu žiūrėsite, tai čia yra tokios kaip mažos bitės, kurių dabar va nebėra. Ir kai ilgiau pabūsit prie kokio tai avilio ar dar kažko, tai pastebėsit, kad ko jums trūksta. Ir kaip matot, šiuo metu rašo no flowers. Taigi, man reikia šiek tiek gėlių ir, na, tarkim, nežinau, sneiginė, nežinau kiek tų gėlių, gal veiks ir tos pačios paprastas, bet pavyzdžiui, dykumoje reikia kaktusų, reikia normaliuose šitose vietovėse tiesiog paprastų gėlių, kadangi bitės kaip ir realybėj turi kažkokį tai turėti medaus šaltinį. Ir turėtų po kurio laiko atsinaujinti, kad yra jau šalia gėlių ir pradėti dirbti. Nu, davai, davai, davai. Ir kaip matote, čia toks yra žalias, toks kaip ir, nežinau kaip pavadinti, toks baras. Ir ką jis įrodo? Jis įrodo šitų bičių kaip ir gyvenimo laikotarpį. Vėlgi, tam tikros bitės turi trumpesnį, kitos turi ilgesnį ir jos po truputį mažėja. Ir norėdami, kad kažką daugiau sužinoti apie bites, mums tikrai reikės ne vienos bitės ir ne vieno korio. Kad galėtume paversti į medaus lašus ir kai kurios kitus natūralius produktus, kuriuos panaudosim kitose receptuose, daugiau aiškinantis apie bites. O šiuo atveju man reikės, manau, tikrai ne vieno ir ne kelių šitų apiary, kadangi mes turim ne vieną ir tikrai ne keletą šitų avilių. Tarkim, vieną čia turim, bet aš žadu tenai gal taip pat pastatyti. Ir taip, kas dar? Iš tikrųjų užtrunka su bitėm darbas labai ilgai ir norint jas bent jau, kaip sakant, maišyti, reikia ne vienos rūšies ir kai kurios rūšies turi kaip ir pirmumą, kaip ir labiau dominuoja virš kitų bičių. Taigi, tai gali būti, tarkim, jūs dvi kokias sniegino bitės ir bandysit sukryžminti, tarkim, nežinau, sniegino ir dykumos bitės. Ir, tarkim, dykumos bitės turi pranašesnį geną, kuris yra pirmesnis ir visada daugiau užima. Taigi, iš tikrųjų, su bitėm aš pats per daug nenusimanau, nes čia pirmi kartai, kai aš bandau, esu matęs, bet pats kažkaip dar nebuvo tokio kaip ir laiko, kad per daug būčiau pamėgęs jas. Kas čia? Čia mano urvas, kuriame buvom. Kasinėjausi. Taigi, kol dabar bitė bent kažkokį tai produktą išgaus, dar to gali neužtekti. Taigi, aš einu keliauju pasidaryti dar keletą šitų mūsų, nežinau, korių. Ir kiek man jų čia reikės, nežinau, na, tarkim, 4 paprašykim. Paprašykim 16 šitų. Ir tarkim, stiklo, kiek man reikės, stiklo man reikės, taip, 16. Ir kaip matot, visi daiktai, patruputį grežiai, va dėl ko aš mėgstu automatinės sistemas, kad juos visus daiktus praktiškai už mumis pagamina ir mums darė, kad tai jiems nurodyti receptą. Taip, 4 tie, 16 šitų, 16 stiklo, 16, 16, 15, 16, taigi. Taip, cobblestone renkasi ir reikės kažką tai daryti su mūsų ta medžiaga. Taip, surdy machine vidu. Šiek tiek tin gear ir šiek tiek stiklą. Na, pasidarysim dar bent vieną. Yra tam tikros bitės, jos, man rodos, parodys, kada netinka joms tas biomas. Bet dabar, man rodos, šitos tikrai tiks. Pavyzdžiui, tropical drone princess, man rodos, joms turėtų tik tropiniai laukai, tai reiškia tik tokio, tik tenaiva. Jos dažniausiai atsiranda aukštai medžiuose, šiuo atveju, na, va, dar vienas toks pastebėjimas, tai aplinkui šituos avilius dažniausiai būna nemažai gėlių. Taigi, tikrai geras dalykas. Taip, vienas čianai, tarkim. Nežinau, iš tikrųjų, koks turi būti atstumas nuo vieno ir kito, tarkim, šito avilio. Dabar bandysim Meadows Princess ir Meadows Drone. Meadows Drone ir Meadows Princess. Nežinau, kaip išversti tuos Meadows visokius ir panašiai, na, turbūt tai kad turėtų kažkokį vertimą, kurio aš nežinau. Ir kaip matot, šitos bitės turi ganėtinai trumpą laiko
gyvenimo laiką ir jos nepagamina tiek daug resursų, tiek daug visokių. Davai, nors vienas, ką aš čia galiu parodyti prieš kamerą. Dvi vienas. Na gerai, tiek to. Serijos pabaigoje nukeliausim toliau pasidaryti, ko gali reikėti. Tai. Taigi, dabar turim dar maždaug pusę serijos ir aš dabar pasidarysiu tą aparatą, kurį jau žadu labai ilgą laiką daryti ir dažniausiai aš vengdau, nežinau kodėl, bet man reikės vieno mašinio bloko, atrodo. Atrodo, ne? Mašinio bloko reikės. Turbūt reikės šiek tiek stone, prisimenu. Taigi, atgal grįžtam. Stone, stone, stone. Smooth stone. Ir man jų reikės 6. Reikės mikroschemos, atrodo. Ir kur mano mikroschema? Mikroschema. Supply, ne. Oh shit. Tik nesakyk, kad. Oh shit. Mikroschema. Request. Vienos. Sakiau 16, nuspaudžiau 10. Nežinau, ar paspaudžiu mikrosiemą. Paspaudžiu, pasirodo. Liuks. Man patinka šitą sistemą. Taigi, mikrosiemą čia atrodo, mašininis blokas štai čia, stone eina atrodo štai šitai. Ir išgaunam kompresorių. Naudodami kompresorių pasiėmė šiek tiek dirt, tarkim, 3. Paskui pasiėmė, vėl atrodo reikės mikrosiemos. Atrodo, bet negaliu garantuoti. Tai aš jau geriau pasižiūrėsiu. Kadangi ne, reikės man dviejų refine iron ir vieno glowstone dust. Taip, vieno šito, dviejų refine iron ir trijų šitų. Taigi, beveik receptą ir prisiminiau. Taigi, dviejų taip, štai šitaip, šitaip ir štai šitaip. Ir išgaunam recycler. Tai yra jau Billcrafto. Čia padėkim, štai čia. Čia yra Billcrafto, tiksliau ne Billcrafto, Industrial Craft dalykas. Ir kaip kiekvienam Industrial Craft tokiam dalykui aparatui reikia energijos. Tačiau, viena iš smulkmenų ta, kad jisai gali priimti tik low įtampą. Ir aš galvoju, kur čia man padėjus, nes nenoriu, kad prisijungtų prie štai šito. Nebent čia, nelabai. Kaip čia padarius dabar? Tarkim, padarysim viršui. Jis turi tokį inventoriaus, tokį kaip ir vietą, ir prie jo dabar reikia man prijungti kažkaip elektrą ir įdėti keletą transformer upgrade. Ir man tų transformer upgrade reikės kelių net. Ir aš jau dabar tiesą pasakius nebeprisimenu, kaip pasigamina tie transformer upgrade'ai. Taip, čia turim overclocker upgrade, o transformer panašus turėtų būti. Gerai, pasižiūrim vis dėlto. Transformer upgrade, transformer. Taip, ir man reikės MV transformer. Taigi, aš turbūt dar nerodysiu, bet aš sudėsiu, ko man gali reikėti. Nors reikia pasigaminti, viską reikės pasigaminti. Medium voltage transformerį turim vieną. Turim izoliuotus kabelius ir man jų reikės dviejų. Reikės stiklo ir vieno šito. Ir reikia stiklo. Stiklo. Stiklas štai čia, stiklo reikės šito. Taip, elektroninė mikroschema, šitas, izoliuotas kabelis, stiklas aplinkui. Ir išgaunam transformer upgrade, kurį taip pat reikės automatizuoti, nes man rodos, man jų reikės ne vieno. Ir aš ką tik tą padariau, jo, man reikės ne vieno. Mašininis blokas ir du šitie. Taip, mašininis blokas ir du kabeliai, o kabelio man reikia šitų request. Taip, du kabeliai, mašininis blokas į vidurį, išgaunam dar vieną. Ir dabar reikia vėl dviejų gold cable, vienos mikroschemos, taip, viena mikroschema, dviejų gold cable ir gold cable, gold. You're golden. Taip, dviejų, request, ok. MV, gold cable, mikroschema, stiklas, išgaunam du.
Kodėl taip darau? Nes tasai recycler, jisai priima tik low voltage įtampą. Tai reiškia, jisai gali priimti tik žemą įtampą ir aš iš tikrųjų galėčiau prijungti prie thin cable, bet aš to nenoriu. Aš noriu prijungti prie pačio MFSU arba štai va šito aparačiuko. Nors būtų čia mums užtekę vieną, jeigu aš tiesiog nuo čia jungiu. Na. Na jau ką kubę padarysi ir kaip čia dabar protingai pajungti. Čia dažnis 2, 2, 1. 2, 2, 1. Ok. Prijungiam štai šitaip. Šiek tiek cobblestone išliekė ir dabar reikia man šiek tiek... šiek tiek vamzdelių. Taip, ir kur man čia kaip protingiau padarius dabar. Čia jungsimės, prisijungs prie šito. O gal tiesiogiai jungti su thin cable? Tai aš nenoriu. O gal aš tada ištrauksiu iš vis lauk iš tenai. Jo, taip ir padarykim. Ištraukim lauk. Taip, kur iš čia esą dabar? Perstatysim kitur, taip, mano electric wrench. Šiek tiek reikia kabelių, kurių beveik nebėra. Keliaujam, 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 keliaujam. Taip, štai čia. Na, tiksliai prie čia prijungti iš karto neišeis. Nebent, nežinau. Taip, turim recycler, turim... Jisai sproks. Jisai tikrai sproks, nebent aš kaip nors dabar išjungsiu visą šitą aparatą. Greitai, taip, įdedam štai šitaip, įdedam du šituos ir tada įdedam štai šitą, kuris keliauja štai šitaip, laikant shiftą. Ir dabar neturėtų sprogti ir visiems elektros energijos turėtų pakakti. Jis, išėjo, išėjo. Ir dabar tiesiog įdėjus bet kokį tai dalyką, matote, jisai perdirbs ir perdirbs į tokį ganėtinai naudingą, galim sakyti, dalyką. Tikrai reikės pagreitinti. Jo, jį žymiai reikės pagreitinti. Ir nebereikėjo kabelio. Kaip pasisekė. Taip. Tai jau aš jums parodysiu, ką jis maždaug daro. Bet pirmiau numiegam ir aš jums dar parodysiu, kaip mūsų bitės dirba. Taip, keliaujam į apačią. Taip, čia na, jau atsiranda gėlių pakankamai nemažai ir jau sulaukiam honeycombs. Ir kai kurie jau iš jų baigia ir dažniausiai yra toks kaip ir random chance. Tai iš vieno to galite gauti ne tik kelių, ten iki 3-4 tų dronų arba tų bičių patinėlių. Bet pagrindemų mes dabar dirbsime to, kad galėtume išgauti honeycombs. Ir jie tikrai labai ilgai rinksis. Ir man jų tikrai reiks nemažai. Taigi aš praktiškai dabar liksiu su šita rušim, kol šiek tiek įsijausiu. Skeletonas, skeletonas. Skeletonas, skeletonas. Ir vos nepamiršau. Taip, patėdam štai čia. Šitie štai čia. Pasijavom iš čia, na. Nežinau, man nesvarbu dabar. Ir tai parodysiu, kam aš naudosiu, bet pirmą dar reikia man pasiimti keletą šitų, nes nežinau, kiek palaiko. Taip pat reikės Logistic Chassis MK2. Reikės dar pasidaryti vieną Extractor Module, kurį jau matėt, kaip aš jau buvau daręs. Tai Iron Gear, Blank Module, Lapis Lazuli. Ir dabar jau jis yra naudojamas dar vienam, tai reikės Gold Gear. O Gold Gear mes išgauname iš tai čia vieną, Request 1. Taip, ateinam čia nai, kad išmestų tiesi mumis. Nu, davai, o. Ir aš, aišku, nepasiėmiau savo, jo, nepasiėmiau ekstraktorius. Taip, Extraction Module, taip, 2. Ir reikės dar man juodų dažų ir nežinau, iš kur man jų dabar gauti. Jei, gal išmes kūdai. Jei, pasiseks. Taip, ateikit čia nai. Jis išmetė. Taip, ateikit čia. Aš jums praktiškai žvėjus tik dėl dažų. Man iš jūsų daugiau jokios naudos. Na,
Visa Minecraft'ui beveik iš jūsų jokios naudos, apart to, kad jūs keliat kažkokius keistus garsus. Taip, ir dabar kaip tik keliam dar parodysiu štai čia, ką mes darysim. Kažkodėl nustojo viskas čia keliauti. Arba baigėsi quarry kasimas, priėjom prie lavos turbūt. Arba prie vandens. Ir tai dar parodysiu keletą dalykų, kurios buvo aptikęs senai. Na, dabar gaunasi taip, kad aš mėtausi pirmyn atgal. Prie tarp keletos dalykų. Davai, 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 judam, judam, judam. Va, bičiam matėt, čia yra va, dykumos bitės. Jo, jo, viską iškasė. Beveik viską. Ir man reikėtų iš tikrųjų šitą lavą paversti į obsidian. Ir dabar galime... Turėtų šitą sureaguoti. Vau, šiek tiek... Nu, reaguosi, ne? Neaišku. Taip, čia daug nemažai resursų, o deimantai, na, kaip visada, susirinksim. Tai va, kodėl man tik du deimantus? Tai matyt, čia visi pasislėpę buvo. Taip, redstone'as, o dar deimantų šiek tiek turim. O, kaip čia patogu. Teini, atsirenki, viskas liuks. Taip, čia tas, kas čia dar tokio, daugiau nieko, per daug, na, uranas. Nice, mes čia turim dar ir tokį kaip ir, nežinau, kaip čia pavadinti jau, ravine, atrodo, taip vadinasi, ar ne, taigi, būtinai pažiūrėsim, ir šitą ranką jau nebereaguoja, taigi galim išjungti savo, savo quarry, bent jau kol kas. Ir kol kas, kol ruošim tą visą sistemą, kaip automatiškai ten viskas gali persidirbti, reikės paskui perstatyti ir mūsų tą quarry. Taigi, keliaujam atgal. Baisiai daug vaikščiot, greičiausiai būtų su teleportiniais vamzdžiais, bet dabar jau tiek to. Taigi, įdedu aš vieną steką. Ir kad greičiau veiktų, nežinau, kiek čia man reikia, bent 4 pamėginti dėti. Matot, ganėtinai greitai dirba, įdomu kaip su elektra. Na, dar einam į pliusą, nors tie gerai. Ir kaip matot, turim scrap. Čia yra iš tikrųjų, neaišku, anksčiau būdavo, kad viena iš 8 bet kokių tai dalykų perdirbimų. Tiksliau, vienas iš jų būna scrap. O dabar yra grinai toksai belenkoks ratio ir, kaip sakyti, toksai... nežinau, nėra nurodytos skaičiaus, iš kurio jūs galite gauti kažkokį tai nurodytą scrap. Ir scrap galima sudėti, tai jūs parodysiu... Taip, 9 jo užteks ir mes crafting tables ant savęs neturim, jie turim. Bet dar prijungsiu taip pat ir štai šitą. Taip, kur mano wrench? Wrench. Whack him with the wrench. Ok, dog. Item extractor, reikia iš side'o, kad iš ekstraktintų. Ir scrap, kadangi dabar neturi kur keliauti, jisai keliaus tiesiai iš tai čia. Bet aš taip pat nurodysiu, kad jisai turi keliauti iš čia. Jaus, daug čia. Tik čia. Tai bent dar vieną papiloja, na, keletą. Ir jį nurodysim į atskirą čestą, kadangi šiuo metu aš nesu kaip ir paruošęs specialios vietos, tai nukreisim štai čia. Kai kuriems kyla klausimų, iš kur va štai šitie, bet apie tai aš šiek tiek vėliau irgi taip pat pašnekėsiu, kadangi man jų reikės tikrai ne vieną ir ne kelių. Ir taip, pirma paskirtis iš šitų, tai išgauti scrap box. Atliekų dėžutę, na, ir atrodo, išmetant taip su 10 mygtukų, jūs galite išgauti įvairius random dalykus. Na, iš tikrųjų, dirt bloko aš nesitikėjau, taigi, siemam, fail. Sudedam štai šituos, scrap likučius. Dirt, cobblestone atgal sudedam. Taip, man dabar reikia pasigaminti dar vieną modulį. Ir tam man reikės šiek tiek lapis lazuli, kuris yra štai čia. Taip pat atrodo taip, lygtais taip. Palaukit, pažiūrėsim. Ne, juodų dažų taip neišgausi. Tada reikia pasiimti šitų, paeksperimentuokim. Taip, red, raudoni dažai. Taip, išgaunam purple dye keliauja štai šitaip, juodi štai, mėlyni, ne, juodi. Keliaus ink sekai aplinkui štai čianai. Reikės blank module, kuris turėtų būti išgaunamas iš tai šito aparato. Taip, blank module request 1.
Ko dar reikės? Redstone'o. Redstone'o reikės 1, 2, 3. Taip ir atrodo viskas, ar ne? Liktais viskas. Ir dabar galvoju, kokį čia reikėjo man viršų. Ar Iron Gear atrodo. Module. Taip, module. Čia yra Terminus module ir reikia Iron Gear. Ok. Taigi dabar jau supratot, ką aš gaminu. Tai yra Terminus module. Ir kaip turbūt suprato, čia tie moduliai yra kaip ekvivalentai vamžiams. Logistic pipes. Ir jie turi tam tikrą prioritetą. Tai vieni turi, yra aukštesnė prioriteto, kiti žemesnio. Ir Terminus modulis yra vienas iš žemiausių. Tai reiškia, praeis pro visus kitus modulius ir paskui tik ateis į Terminus. Ir kam man tas Terminus module reikalingas? Na, iš pradžio pasirinkim iš karto keletą tokių, tai man reikia tikrai bent vieno šito, bent vieno dirt, bent vieno sandstone, bent vieno sand, nežinau ką čia dar, gravel tikrai, ir aš paskui įsidėliosiu čia tokią tvarką, kaip mėgdavau anksčiau. Tai būdavo įsidėlioję vieną eilutę gravel, keletą eilučių smėlio, keletą eilučių cobblestone, keletą eilučių smoothstone ir panašiai. Ir taip, terminus module. Taigi nurodom, kas šiek turi keliauti, tai gravel, stone, sand, cobblestone ir sandstone. Taip, sandstone, sand, ok. Tai žodžiu, visi šitie pertekliai, kurie yra dabar čia nurodyti, keliau štai čia. Ir bus perdirbti tiesiai į scrap, jeigu pasiseks. O visą scrap keliausi ten tą dėžę, kurią mes turim. Ir mes tikrai tą scrap dar vėliau panaudosim, bet tam reikės nemažai ir energijos. Ir kad tą pilnai visą išnaudoti, šimkim vieną. Kadangi čia yra medium voltage, kaip vidutinės įtampos. Nes turim medium voltage transformerį. Ir kad paversi iš medium voltage į dar žemesnį, tai mes turim įdėti dar vieną transformer upgrade. Kuris štai šiuo atveju bet kokį įtemą gali paversti į scrap. Taip, na, šį kartą kol kas tiek. Dar nukeliaukim iki mūsų bičių. Jau man atrodo, jos bus baigusios, kadangi nebesklinda iš jų jokie milteliai, vos nepasakiau, ar narkomanai. Taip, Princess Drone. Ir man jau greitai nebebus kur dėti, taip. Princess Drone, taip, Princess Drone. Princess Drone, Princess Drone. Ir kaip matot, turim honeycombs, ir greitų metų reikės čia viską automatizuoti, ir visas, tai šitas nereikalingas smulkmenas, dronus visokius, viską reikia kažkur tai rušiuoti, dėlioti, kad galėtume išgauti naudingesnių dalykų, ir daugiau ką automatizuoti. Na, bent jau toks mano tikslas, kuo daugiau automatizacijos. Taip, bitės, taip, su bitėm viskas keliauja štai čia. Taip, štai viskas keliauja kitas, taip, dažai štai čia. Modifikacijų daiktai štai čia. Ir kas dar beliko, ir daugiau atrodo kaip ir nieko. Taigi, padarėm jį daug nei mažai. Parodžiau šiek tiek bičių, kurias kitoj serijai pasitengsim dar labiau išplėsti. Pasitengsim juos automatizuoti. Perkelsim quarry ir aš jį dabar išjungiu, ko man nereikia. Taip, na, energijos turim pakankamai. Ir kas čia dar, na, jaučiau beveik 10 milijonų. Jau 10 milijonų. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote ir iki sekančių susitikimų tada. Ate.